šventinį trečiadienio vakarą mes jus kviečiame į Aukštaitijos sostinę Cido Areną. Stambiu planu be CFL LKL pirmenybių ketvirtasis ratas neišvengiamai artėja į pabaigą ir galbūt šios rungtynės yra generalinė ketvirtfinalio repeticija. Taigi, Vytautas Šulskis rungtyniauja aštuntuoju numeriu ir James Rytas 25-asis žygą dėmesas įveikia Petrukonį. Jurgis Laurinavičius, Mindaugas Večerskis ir Olegas Barkovskis dirba šiose rungtynėse. Inspektoriaus pareigas atlieka Gintautas Dalietkas. O čia dar kartą Lietuvos Frankė grįžta prie savo žmonių, o čia Jensi Geisas iškrapšto kamuolį Valinskui. Frankė kontratakoje su Vilsono pražanga. Ir Žygimantas Skučas bei Lukas Aukštikalnis, du buvę Lietkabelio krepšininkai. Jensi Geisui kamuolys pristatys. Geisas žaidimas, skaitimas, puiki situacija. Čia Džemaras Vilsonas, tiesiog sprendimų Trytas, jo klaida ir metimas iš toli. Pataiko James Trytas, vykęs Gedimino Petrausko pasirinkimas. Ir pirmoji komandos pražanga antrajame kelnyje. Sirutavičių derinys, alejupas, Jensi Geitsas. Krauna kamuolį iš viršaus. Sklaidytis, ar turi saugoti ir gerbti šalia savęs esantį varžovą. Dagoberto Penija. Kabelis kamuolį prarado, beje, irgi keturis kartus. Tarolis iš toli pataiko. Lietkabelio. James Rytas yra greitesnis. Jensi Geitsis saldainis. Puikiai baigė pirmąją rungtynių dalį. Pie atakoje Lietkabelyje su 8 taškais rezultatyviausias Saulius Kulvietis. Bet tai tik pirmoji mačo dalis. Valinskas. Žyga iš eilutės. Vėl Petrukonis per Frankė. Jo avantiūriškas taiklus tritaškis. Jenikas Frankė. Ir tai buvo Frankės. Aštuntasis pelnytas taškas. Čia Tarolis. Daužo pieno žvaigždžių gynybą baudos aikštelėje. Dagoberto. Randa Jensi Geitsą vieną sekundę ir šis įlaužė du taškus. Rokbu pats, taikliai, kas tai Rokbu. Ir lieka jau žemyn, žaidžia pieno žvaigždės. Pataiko labai sunku, dvitaškį, Džėjus Trytas. Plačiai, Lekūnas iš toli, pataiko Tomas Lekūnas. Čia Karevičiaus užtvara. Džemaras Vilsonas, bravo jam. Nepasidalino kamuoliu su kamuolį. Ateis Šulskis į pagalbą, iš karto pranašumą turi Lietkabelis. Ir Valinskas meta taikliai iš toli. Valinskas tempia laiką 7 sekundės. Vienas žvaigždės išnaudojusios pražangų limitą. Valinsko pergalingas metimas. Vietiečiai jau tikrai turėtų būti. Susigražinė ir Simą Jasaitį ir Stefaną Sinovicą. Na, čia Trytas dar pataiko kosminį metimą, bet jau tik 9 sekundės. Lekūnas perima kamuolį Frankė. Lekūnas dar kartą pataiko iš toli Tomas Lekūnas. Prie 22-osios pergalės. Vieno žvaigždės reikia tritaškio. 2-1. Laikas prašalį metą James Rytas. 89-86. Nenadas Šenakas antrą kartą šiame sezone įveikia varžovus, žaisdamas LKL pirmenybėse. Ketvirtą kartą taip nutinka šiame sezone, įskaitant ir Karaliaus Mindaugo taurės turnyrą. Na ką, sveikinimai Lietkabeliui su pratesta įspūdinga pergalių serija. Dabar jau 6 laimėtos rungtynės per 7. Užuojauta pieno žvaigždėms pralaimėta 8 kartą iš eilės. Tačiau tai situacijos turnyro lentelėje iš esmės visiškai nekeičia. Pasvaliečiams reabilitacijai lieka paskutinis mačas.